Sveiki visi, esu jau po kelionės, išsiprausus, išsiskalbus drabužius, pasiemu siuntą, naujus lipdukus ant dviračio. Tai va, tai buvo nereali kelionė, buvo sunki kelionė, vien jau sukilimas didelis, tai 11 dienų užtruko 750 km. Tai bendras toks kilometražas. Pinigų išleidau išties daugiau nei 100 eurų, bet 200 eurų nesiekiau. Bet leidau kelis kartus sau suvalgyti pizzą ir paninį. Spagečių neėmiau, bet paėmiau tas itališkas bandeles. Visokių ten būdavo paragaudavau ir kavos, kadangi Italijoje tikrai pigu. Ir tuose Dolomituose aš iš pradžių galvojau, kad nebus kur net tų kavinių ar surast kur kažkokią vietą, kur visada pasikraut, tačiau tarp tų kalnų visgi buvo tų miestelių ir tos kavinukės rytinės labai populiarios, išties ten pilna žmonių nuo pačio ryto eina ir eina. Tai va, tai ir tas itališkas maistas tikrai vertas ragaut, tikrai verta pabandyti, nu, skanu tenai, skanu. Tai va, tai mano tikslas šios kelionės buvo kalnų perėjos ir kalnai. Ir man pavyko tai įgyvendinti, tačiau buvo tikrai žvėriškai sunku. Dabar jau kaip ir geriau, jeigu minčiau, dabar turbūt jaučiau dar kojas. Kojos pagrinde ant galo tikrai jautėsi. Šiek tiek skausmas va čianai, kažkoks tempimas. Bet manau, pailsės ir vėl viskas bus gerai, šiek tiek dėl svoro gal ir nugaro jautės, bet viskas pakankamai tose ribose, kur dar tu tikrai gali minti, nieko ten per daug. Tai va, tai išties Dolomitus verta aplankyti tikrai bent kartą gyvenime, yra įspūdingi kalnai, įspūdingos formos, vau, išties vau, aš nesitikėjau iš Dolomitų tiek, kiek aš iš jų gavau, tiek ir vaizdo prasme, kraštovaizdžio ir, aišku, savo prasme, savo fizinių jėgų prasme ir panašiai. Taip pat buvo kova labiau ir su savim, ir su savo psichologija. Išsirinkau tokią vietą. Kur dar ir mašinas pravažiuoja, ir žmonės praeina, bet čia visai čia smagi tokia vieta, čia važiavau su dviračiu, jau buvau iš anksčiau nusižiūrėjus. Tai va, tai nuo pat pirmos dienos buvo sunku, iki pat paskutinės, gale visada būna ta paskutinė diena realiai sunkiausia, nors jinai šį buvo lengviausia, bet jinai vis tiek buvo sunki, nes Vokietijoje vis tiek buvo įkalnių. Tiesiog jas nebuvo tokios tačios ir viskas, tai va, bet šiaip kelionė praėjo pagal planą, visi objektai buvo aplankyti, įgyvendinti ir mano visas maršrutas buvo toksai ratas aplink Dolomitus. Aišku, galima buvo varyti dar taip tiesiai kirsti, bet ten praktiškai tų objektų yra ne tie pagrindiniai objektai ir jų mažiau, tai aš to nedariau. Pasilieko, jeigu ką, ant kitam kartui, visada galima grįžti. Šiaip italai, tai tikrai sportininkai, labai daug dviratininkų, labai daug haikintojų, labai daug turistų iš viso pasaulio. Tikrai sutikau ir amerikonus, ir australus, ir vokiečius, ir austrus, ir olandų daug, tikrai olandų daug su savo mašinom atvažiuoja, rangus mačiau, baisiai daug turistų, ispanai. Tai jo, tai išties toksai Dolomitai, tai ta kryptis, kur visi važiuoja. Jeigu jau kalbant tik apie Dolomitus, spėjo, aišku, pietų Italija irgi nenusileidžia, kur Roma visokia, ten spėjo irgi daug turistų. Tai va, kalbant apie saugumą, saugu. Aišku, labai daug italų klausia, susilaukiu įvairių klausimų, kur tu keliauji, ar viena keliauji, nu visokia tokia klausimai ir labai tas buvo pagrindinis klausimas, ar tu viena. Iš esmės tai galbūt parodo, kad Italija nėra saugiausia, bet ta šiaurės Italija, kur yra Dolomitai, tai jinai tikrai saugi ir pilna vietos nakviniai. Galbūt kai kur bus nuokalnė ir reikės susirasti tikrai kur lyguma didesnė, kad geresnė būtų miego kokybė, tačiau vietos pilna, drąsiai keliaukit ir rasit. Tai va, o šiaip apie italus labai smalsus,
Bet ir palaikantis, tikrai daug klausimų. Labai palaikė iš ties liuksai, irgi buvo kaip ir šveicarai, taip ir italai. Tikrai dviratininkus palaiko, tačiau taip pat buvo dar ir tokių, kur važiuoju mieste jau, sakykime, miestelį ir tiesiog nuo gatvės eina italai ir juokas tiesiai tau į veidą. Ir tikrai, nu, aš jau ir įsivaizduoju, ką jie galvoja, ką tu čia susigalvoji vos, ne, o aš ten minu į kalną, kokią įkalną tenai, ant kokių 5-6 km/h. Tai buvo ir tokių atvejų. Tai gal šiek tiek tokie mane šiek tiek taip suerzindavo, nes kažkaip aš čia minu, aš čia viską, o tu eini ir jokies, bet viskas tvarkoj, tikrai. Tai dėl saugumo, sakyčiau, aišku, priklauso visada aplinkybė, situacija, nakvynės vieta, kur tu esi, laikas ir panašiai, bet viskas saugiai. Net kai nakvojau stotelėj prie tos gatvės, privažiavo gal tą naktį 4 mašinos, 3 italai, vienas olandas. Tai olandas net siūlė, ar sako, ar tu turi maisto, ar tu turi atsigert. Tie 3 italai juos ten nakvynę siūlė ir panašiai klausė, ar viskas tau gerai. Aišku, aš nesutikau, man jau geriau stateliai pabūt ar kažką. Tiesiog čia yra kelionė, kartais negali žinot, kas bus. Ryte atsikeli ir tu tikrai niekada nežinai, kur tu pabaigsi vakarą ir panašiai. Kada tu nuisi miegoti ir panašiai, nes tai yra kelionė. Gali būti iš anksto susiplanavęs, gali, aišku, nakvoti kempinguose. Kempingų daug. Kempingai šiaip gana pigus. Kiek pravažiavau, jų tikrai buvo keli. Pasižiūrėjau, kainas gana pigiai. Tai galima tikrai Italijoje ir su kempingais suktis laisvai. Tai va, ir dar. Daug motociklininkų, daug, aišku, irgi buvo kemperistų, nu, bet kur kalnai, ten visur pilna tokių dalykų, tai va, tai išties, Dolomitus verta aplankyti, gal net užsiimti haiku. Ir vėl turistai. Halo! Už manęs yra kempingas, dėl to visi dabar čia važiuoja, jau pravažiavo gal 3 porą. Tai va, tai Šiaurės Italijoje nustebino, Dolomitai nustebino, kalnai nustebino, verta pamatyti, verta nuvykti. Galima ir nesu dviračiu iš ties ten važiuoti, tikrai galima rinktis mašiną, motociklą, kemperį, nes ten yra pigiau ir viskas yra, ko reikia ir jūs viską pasieksit. Tai va, tai su dviračiu jau šiek tiek iššūkis. Dar šiek tiek norėčiau pasakyti apie filmavimą, būtent šioj kelionėj, sakykime, kai tu kelies ryte ir, sakykime, greit susilankstai palapinę ar kažką, tai kartais aš nefilmuoju tam tikrų dalykų dėl technikos, kad neišsikrautų, nes laukia, sakykime, įspūdinga diena ir man reikės, žinau, kad technikos tam pasisaugot. Kartais nefilmuoju, nes jau naktis būna, sakykime, vakarais. Ir tiesiog yra jau per tamsą filmuoti. Dėl nusiprausimo. Nefilmuoju dėl to, kad jeigu su šlapiom servetėlėm tenka šitą prausis, tai tiesiog aš pati nenorėčiau to filmuoti. Jeigu tenka tualetuose, tuo pačiu man irgi atrodo, kad tai šiek tiek galbūt irgi, nu, nefaino galbūt filmuoti, dėl to nefilmuoju. Lygiai tas pats su upe. Tai va, tai galbūt dar praeisiu šitą etapą šitokių dalykų, lygiai tas pats su buitim. Buities tokiose kelionėse yra labai mažai, dėl to, kad yra tiek atstumo, tiek daug objektų ir tiek panašiai. Jeigu pusrytauji, sakykime, kaviniai, tai tu ten irgi nefilmuoji, tik tai jau kai išein iš kavinės, ir nefilmuosi kas rytą, kad tu sėdi kaviniai ir geri kavą ir montuoji, sakykime, taip. Skaldys rūbų per visą kelionę aš nesiskalbiau. Šito kelionį nesiskalbiau nieko, išsiskalbiau tik šiandien. Tai va, tai ir kartais būdavo, kad aš valgydavau, sakykime, naktim, jau kai sutemsta, tai aš irgi nefilmuoju, nes jau tiesiog per tamsų filmuoti. Tai būtent tokie niuansai yra tam tikrų dalykų. Bet čia galbūt yra kita pusė, kad man reikia surasti tą balansą tarp tos galbūt buities, įspūdžių ir miego.
Ir pas mane labai tikriausiai jo trūksta, nes viskas eina visada labai sviruoja. Nėra tokio, viskas kasdien būtų taip, viskas sviruoja. Vieną dieną tu gali mažai pamegoti, kitą dieną tu daugiau pamegosi. Vieną dieną daug pamatysi, kitą ne. Vieną dieną daugiau numinsi, kitą ne. Ir viskas va taip ištisai eina. Tai čia toksai gal mano vienas iš asmeninių tikslų sekančioj kelionėj galbūt labiau surasti tą balansą. Nes jo man irgi reikia. Tai va, nes tas toksai išsibalansavimas irgi nėra gerai. O šiaip jo, esu visai išvargino kelionę. Išvargino tikrai, bet nieko, savaitėlė ir viskas bus gerai. Ta kelionė buvo sunki. Dviratis atlaikė, aš atlaikiau. Aišku, būdu nusikalę, bet tikrai džiugiai prisimenu šitą kelionę visą. Ir jo, smagu išties, kad įveikiam kalnus. Tai jeigu reikia maršruto tokį, kokį aš važiavau, tai aš turiu GPX tviliuką ar turiu lankytinų vietų sąrašą. Galiu atsiųsti, nes mano šį kelionę buvo orientuota tiesiog į kalnų perės ir kalnus jokie miesteliai nebuvo tame. Bet pravažiavau savo maršrutę tikrai įspūdingus miestelius ir mačiau tikrai labai gražius, kai ką pafilmuodavau, kai ko ne, kadangi nebuvo tas tikslas, bet aš juos taip pravažiavau, prasėjau, tai tikrai jie irgi įspūdingi. Tai va, tai maršrutas buvo tikrai neblogas, geras, tai džiugu tikrai, kad keliavot su manim, stebėjot visą kelionę, visą šį iššūkį. Dabar laukia kiti, neužilgą pristatysiu. Tai ačiū labai jums ir iki greito.